Sunkus mačas, geras mačas. Vis tiek dar tai draugiškos varžybos, tai taisom klaidas, žiūrim, kas nesigauna, žiūrim, kas gaunasi, žiūrim, kaip toliau vysti tą visą paveikslėlį. Gaila, aišku, kad pralaimėjom, stengiamės laimėti ypatingai Kaune prieš savus fanus, bet išėjo kaip išėjo, bet manau, pozityvi dalis yra ta, kad matėm savo klaidas, žinom, ką darom ne taip ir dabar dar turim laiko jas taisyti, dar ne per vėlų. Tai tiek. Gerai, klausimai. Jonai, gavote daugiau laiko aikštelėje, nes tų pražangų buvo mažiau asmeninių su Domantu Saboniu. Sakykit, kaip atrandėte vienas kitą aikštėje, kaip tie ryšiai stiprėja? Ryšiai stiprėja. Susižaidimą gausim tik tai žaisdami kartu, treniruočių metu, varžybų metu. Viskas kaip ir išeina normaliai. Sakau, vėlgi dabar žiūrėsim video. Žiūrėsim, kokias klaidas darėm, kas išeina gerai kartu ir spręsim tai. Stiek. Jonai, užsiminė apie dalykus, kuriuos reikia labiausiai taisyti tas klaidas, o kas jums skrenta į akis, ką reikia labiausiai pataisyti? Galbūt ta koncentracija mūsų, galbūt tas derinių užpildymas. Dar pamirštam kartais derinius ir neišeina kažkur ne savo vietoj, galbūt tas pats susižaidimas, čia būtų polime. Gynybai gal žingsnelį dar per lėti, per žemai, per atsipalaidavę, galbūt reikia didesnės koncentracijos, nes aišku, įmetė gerus metimus, sunkius, bet pasiteisinimo nėra, reikia tokius irgi išimti. Abu pralaimėjimai tokiuose atkakliuose rungtynėse, sprendėsi viskas paskutinėmis minutėmis. Ko galbūt pritrūko to lemiamo metu, kad nulaužti varžovus? Taškų ir gynybos. Tai būtumėm, sakau, įmetę kelis metimus, būtų apsigynę tas tritaškis Bogdanovičiaus iš kampo. Tikrai nebuvo bloga gynyba, tikrai toks stebekas, kaip sakant. Nu, sakau, gal sėkmės, gal to pritrūko, bet padarėm klaidelių, nebūtent gale, visur padarėm klaidelių ir tos klaidelės priveda prie tokios pabaigos. Būtent nuo rungtynių su Serbija prisijungi prie tų draugiškų rungtynių ritmo. Kaip pats, kokie buvo tavo lūkesčiai prieš sugrįžtant į aikštę ir kaip pats jautiesi po šito dviejų serbų mačų patikrinimo? Buvau senai žaidęs krepšinį, kaip sakant. Vis tiek praleidau treniruotės, varžybos yra visai kas kita, visai kitoks ritmas, džiaugiuosi grįžęs, džiaugiuosi, kad galiu žaisti krepšinį ir judėsim toliau, taisysim klaidas, nes tikrai nebuvo idealios varžybos, tikrai pridariau ir klaidelių ir žinau kur, kas, vis tiek ir su treneriais dirbsim ir video žiūrėsim ir bandysim taisytis. Gerai. Jonai, berods, pataikyt pirmą tritaškį per visą savo žaidimą rinktinės istorijoje, jeigu neklystu. Ar tai bus įtraukta daugiau planų žaidimo, ar čia buvo toks atsitiktinumas, sakykime? Čia jau trenerį klausimą. Trauksim. Trauksim, va. Stebeką trauksim. Netrauksim. Ne, nu, buvau laisvas, pabandžiau, įkrito. Jonai, išvydome su retro marškinėliais rungtyniaujančią rinktinę, ar nebuvo nejauku? Ne, buvo super, tikrai gera aura prisiminti istoriją. Manau, visiems žaidėjams tiek man patiko būti istorijos dalim kažkiek.